praeitame epizode matėte. Ne. Mes karalienėje Semiramis. Aš neturiu ryšio. Galbūt galim tai sutvarkyti? Ar jūs sveiki? Mums pavyko. Prasidėjo tikra šudynė. Visas pragaras tuoj pasileis. Buvo aktyvuota saulės energijos matrica. Palydovai, kurie sunaikino, tai yra Grigilė. Bose, trauk lauk mus iš čia. Atsiprašau. Bet aš negaliu šito leisti. Septintasis epizodas. Regija Solis. Sere, kas vyksta? Bijau, kad jums neliko laiko. Gelbėjimas tiesiog nėra įmanomas. Krisas keliauja jūrą. Jis nepasieks jūsų laiku. Krisas? Jis sveikas? Nėra laiko aiškinti. Padarysiu viską, kad sustabdyčiau ataką. O Brainas įsijungia. Šūdas. Aš manau, tai blogiausia diena mano gyvenime. Taip, žiūrovai. Pažiūrėsime, kaip čia viskas susiklostys toliau. Ir kur mus likimas nuves. Česlas, šefas papasakojo man, į kokią keblią padėtį patekote. Yra tik vienas dalykas, kurį galite padaryti. Apgauti palydovų taikymus į sistemą. Kaip po velniais mes tai padarysime? Aš žinau viską apie tą laivą. Aš galiu išsiaiškinti. Kol kas grįžkite į vidų. Greitai su jumis susisieksiu. Gerai, jeigu taip sako. Asilas. Taigi grįžtame į vidų. Susirinkam, ką tik galime. Tik aišku, dabar grįžtame į vidų, bet mes nežinome netgi, kur reikia judėti. Bet tikiuosi, sužinosime greitai. Eisiu į liftą, nes čia dar net nejau į šitą liftą, tai reikėtų pabandyti. Povelniais, jis sustojo. Aš žinau, ką jūs turite daryti. Jūs panaudosite UAV. UAV? Šiame laive yra dronas? Taip, Veltro naudoja jį praėjusių metų atakoms. Jis yra konteineryje laivo pirmagalyje. UAV gali iššauti raketas, kurios pakeis palydovo taikymus į sistemą. Gerai. Tada einam į pirmagalį. Judėkit greičiau. Kvintas dingsta. Taigi, pagaliau žinome, kur mes turime nueiti. Į laivo pirmagalį. Bet aš nelabai atsimenu, kur jisai randasi. Taigi teks truputį paklaidžioti. Iš pradžioje įsitiesiu, paskui teks pasinaudoti žemėlapį, nes tikrai reikia žemėlapį. Taip, aš suprantu. Padarysiu viską, ką galiu, kad sustabdyčiau regiją. Aš turiu eiti. Norite mirti su Veltro ar norite gyventi? Keliaukite į pirmagalį. O aš pabūsiu čia. O ne, padarau klaidą. Norėjau įsijungti žemėlapį, tai išmečiau granatą. Tuoj. Įsijungiam ir žiūrime, kur mes čia esame.
Štai laivo pirmagalis. Na gerai. Bandysime nueiti. Einam prie lifto gal. Tai Raymondas. Kaip jis žino, ką mes bandome padaryti? Taip, man irgi iškilo dabar toks klausimas, iš kur jis viską žino. Bet keliaujame pro čia. Laivo pirmagalį. Paskubėk, Džil. UAV yra pirmagalyje. Žinau, Parkerį, žinau. Tiesiog einu ir viskas. Reikia apsiginkluoti, reikia žolelių susirinkti. Turime tris, bet aš... Manau, kad reikia pataupyti dabar jas nuo šio momento. Nesigydyti taip dažnai, kaip kad darydavau. Jau septintas epizodas, jau kažkiek tais, jau daugiau negu pusė žaidimo praeita. Galiu tik tiek pasakyti. Ir ką mes ten matėme, prabėgant? Turbūt pasivaidena. Puiku, kai mūsų niekas nepuola. Tai guli priešų lavonai. Nuskanuoti jų neina. Keistai čia viskas dabar vyksta. Šūdas, daugiau medžiotojų? Panašu, kad visi mano blogiausi priešai grįžo manęs sumedžioti. O ne, čia reikia. Tai, tai. Štai taip susidarojama su visais priešais. Užakintas. O, dar vienas galvosakis, gerai. Patinka man mini galvosukėliai. Tikiuosi jį labai greitai išspręsti. O, nėra sunkus. Štai taip, štai čia. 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 Vuolia. Baigta. Nė minutės nesugaišau. Važiuojam link tilto. Kol kas. Pasižiūrėti, kas tenai. Gal pro tenai eis patekti? Nes kol kas tikrai dabar nežinau, kur geriausiai eiti. Taigi einu ten, kur leidžia. Žinau, kad čia kažkur jis turi būti. Paskubėk, Džil, yra UAV yra pirmagalyje. Ką aš norėjau pasakyti, kad čia yra seifas, kurį galiu atrakinti su kortele štai čia. Ką mes gausime, o nelegalų patobulinimą. Tik nežinau kokį. Na, bet sužinosim. Užlipam į viršų. Pasižiūrime. Dabar galvoju, ar reikia kažkur tai eiti. Čia toliau. Tuo žemėlapį pažiūrim. Esu čia, o reikia man ją pačią. Ją pačią reikia leistis. Teisingai. Matau liftas. Taigi ją pačią. Tiltas yra per aukštai. Judame link lifto atgal. Dabar jau viskas tiksliai žinoma, kur ir kaip reikia pirmyn. Dek, jas,
Kur yra UAV? Tuoj sužinosim, Parkeri. Reikia man apžiūrėti visą tą vietą. Oho. Neblogai čia tie hunteriai. Tai yra medžiotojai vaikštant stiklų. Bet mes apsirūpinsim. Amunicija. Magnumo kulkos. O, bet palaukit, aš magnumą net neturiu. Gaila, neturiu magnumo. Kaip jis man dabar praverstų, arba bent jau artimiausioje ateityje praverstų. Ir dar viena nelegali pasitobulinimo dalis. Normaliai atsiginklavau čia. Ką, žengiame? Į tikslą. Iš karto puola visi. Prakeikimas, dar daugiau jų. Laukiam, laukiam, laukiam. Jėga. Savai nubėgo. Tai gali ir man tada bėgti jau. Susižino, kada jau saugu. Susirinkam štai šitą. Lyg ir į laivo pirmagalį prie konteinerio. Nu ne, dar nesivaigė. Renkam, kol dar galime. O ne, čia jau jų per daug. Labanakt. Pagaliau taika ir ramybė. Štai čia. Ačiū Dievui. Ko BSAA nori iš manęs? Kiek laiko praėjo? Vieneri metai? Nenori tavęs nuvilti, bet tu pavėlavai. Kągi, žiūrovai, įdomiai čia baigėsi ir kitoje dalyje sužinosime, kaip viskas tęsis toliau.